šeimoje įvyko pakankamai didelis išbandymas. Aidas susirgo vėžiu. Viskas gal prasidėjo kiek anksčiau negu ta pati liga. Tokių simptomų jau matėm gal, sakykim, keli metai prieš. Viskas būdavo nurašoma tokiam tingėjimui gal, kompiuteriui, nes vangumas, sakykim, palyginus kitais vaikais, sportiniai aktyvumas žymiai mažesnis buvo. Matydavos, kad kažkas ne taip tam vaikui. Tai kai sužinojom diagnozę, iš pradžių labai didelis šokas buvo, bet paskui susidėliojo, nėra tai, manau, mirties nuosprendis, tai yra pagydoma. Ir susidėliojo visi tie taškai ant i, kodėl ten kas su tuo vaiku buvo. Tarpuplautyje germinacinis auglys, tai embrioninės ląstelės nesunykė ir jos išaugo paskui. Auglys labai didelis buvo, apie 3 litrus gal išėmė to auglio. Chemija pernešė, aš manyčiau, lengvai. Tokio, nu, aišku, ten tų pikinimo, plaukai nuslinko, bet išgyvenama, sakykim, taip nebuvo ten labai jau pats sudėtinga. Gydymas nebaigtas, ten operacija, sakė, pavyko labai gerai, bet kažkiek to auglio liko. Ar jis ten sunyks pats ar ne, čia matysim toliau tyrimai ir ar reiks dar švitinimo, ar chemijos, ar dar operacijos vienos, nežinom. Bet pagal eigą panašu, gal nieko nereiks, bent jau tikimės. Realiai tik 3 mėnesius mes gydėmės, pakankamai gal mums sėkmingai viskas vyksta. Tėtis verčia sportuoti vaiką. Vaikas nelabai priešinasi irgi prisideda. Tikimės, kad gerai viskas bus. Aš norėjau VR akinių. Parašiau šį norą, nes draugė turėjo ir supratau, kad tai labai linksma. Ji nori žaisti, bet nori judėti tuo pačiu. Ir pasportuoji. Staigmena labai pavyko. Negalvojau, kad šiandien. Kažkiek tikėjau. Labai fainai svajoti ir tikėti, kažkas išsipildys. Ačiū, kad jūs išpildėt mano norą.